Sveiki. Šiandien norėčiau pristatyti Jums Saulių Tomą Kondrotą. Gimė 1953 metais Kaune. Rašytojas. Dalį vaikystės praleido Seredžiuje, vėliau persikraustė į Vilnių, kur Vilniaus universitete baigė psichologiją ir filosofiją. Būdamas tik 24 metų, 1977 metais debiutavo su pirmuoju apsakymų rinkiniu ir iš karto tapo įžymus. Vėliau per 12 metų Saulius Tomas Kondrotas parašė visus svarbiausius savo kūrinius, tame tarpe du romanus, keletą apsakymų rinkinių, kino scenarijų ir pabėgo į vakarus. Nuo to laiko beveik nieko nerašė. Šiandien, įvedus jo pavardę, internetas pateikia daugiau kaip 30 tūkstančių rezultatų. Nepaisant to, kad Saulius Tomas Kondrotas dabar gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose ir, kaip ir sakiau, beveik nieko nerašo, be jo šiuolaikinė, moderni lietuvių literatūra, mano požiūriu, visiškai neįsivaizduojama. Todėl šiandien man didžiulė garbė čia, Vilniuje, pakviesti jį pasivaikščioti. Labą dieną, Sauliau. Sveikas, Ryti. Ačiū labai, kad sutikot išėti su mani pasivaikščioti. Nu, negalėjau atsispirt prašymui. Aš gal iš karto pradėsiu, jeigu galima, nuo to, kas man labiausiai intriguoja. Jūs esat pirmas žmogus, kurį aš kalbinu, kuris pabėgo iš Sovietų Sąjungos. Tiesioginė to žodžio prasme. Ir tai įvyko 86 metais. Kaip tas buvo? Jūs gyvenote tuo metu Vilniuje? Taip. Neslėpsiu, buvo žymus rašytojas? Taip. Ten buvo istorija. Mano žmona turėjo giminės vakarų Vokietijai. Ir jie parašė iškvietimą, kad atvažiuotume. Tais laikais reikėdavo, kad tave pakvies. No, ne ta žodis. Aš tuo metu dėščiau Dailės institute marksizmą. Nemažiau kaip marksizmą. Nu, marksizmo, leninizmo katedroje dėstėte marksizmą. Marksizmą. Mano buvo sritis istorinis materializmas. Čia, reiškia, tas susiję. Tada atsakymas buvo iš valdžios organų, kad negalima leisti. Tada aš parašiau tokį pareiškimą į CK. Partijos CK. Centro komitetą. Jo, Mūsų jauniems žiūrovams aš turiu kartais pakomentuoti, ką tai komitetą. Reiškia. Svarbiausias partijos valdymo organas, o ir valstybė. Valstybės. Ir parašiau, kad kaip aš galiu kritiškai analizuot kapitalizmą, jeigu aš jo niekada nesu matęs gyvo. Tai kaip jūs įsivaizduojat. Nu ir kažkaip tas turėjo poveikį. Man paskambino Justas Paleckis ir sakė, jo, gerai, mes nusprendėm išleisti tave. Reiškia, nu, jaunas, čia pažangus žmogus, ateityje mes turėsim visokių planų. O mano, kaip sakyt, nuostata ir planas buvo viso gyvenimo, kad sulauk tik tai pirmos progos. Jūs nuo tokio, nuo vaiko, taip, žinojot, taip, kad jūs nešit muilą iš čia? Jo, nuo vaikystės. Jinai. Kada tas susiformavo? Kada tas aiškus supratimas atėjo, užbėgant už akių? Nu, labai anksti. Reiškia, čia dar taip, Seredžiui skaitant dar knygas Seredžiui bibliotekoj? Skaitant bibliotekoj knygas. Reiškia, tu skaitydavai kokį nors Žiulį Verną. Veiksmas vyksta Patagonijoje ir tu žinai, kad tu niekada gyvenime ten nepamatysi Patagonijos ir viso, ko, kas vyksta. Ir tas jausmas gyvenimo uždaroji tokioj stovykloj, garde, visą laiką labai, labai kamavo. Nu ir kada jau jie išleido, reiškia, išvažiuotai, tada mes nuvažiavom į Hanoverį. Iš Hanoverio aš nuvažiavau į Boną. Į Amerikos ambasadą ir paprašiau politinio prieglobščio. Ir koks jausmas buvo? Jūs priėjote prie vartų? Kaip tai vyko? Jausmas buvo, nu, kinkos drebėjo kaip reikiant. Nes pirmas dalykas, nuo Hanoverio iki Bonos ilgas kelias traukiniu. Ir tai tam traukinį važiuojant, o mentalitetas tada buvo, kad saugumas,
žino ir mato viską kiaurai. Jau teisi visą laiką iš tikrųjų, na, sekamas. Būdamas užsienyje, tą visi žinojo sovietiniai žmonės, kad tave seka. Nu ir aš galvoju, kad jau čia dabar, reiškia, tam traukinį mane ir susiems. Nu, bet laimė taip neatsitiko, o ten tada jo prieini prie vartų, pasakai ten savo žodžius. Jie nieko apie jūs nežinojo? Ne. Jūs priejote ir pasakėte, aš noriu paprašyti politinį prieglapšį. Koks buvo atsakymas, kokia buvo reakcija, kaip tai vyko? Labai teigiama, labai malonus, šilti žmonės apsupo ir, nu, jie pasidomėjo, reiškia, kas, aišku, kas, iš kur ir kokios aplinkybės ir viskas. Ir tada... Sakė, jo, tvarkoj, mes duosim tau politinį prieglobstį. O tada, kaip ta procedūra veikia, jie patys perkelimo neorganizuoja. Turi būti kokia nors, kaip sakyt, nu, labdaros organizacija, kuri užsiimtų popierių tvarkymų ir panašiai. Tai man davė sąrašą ir ten buvo vienas iš jų, buvo Tolstojaus fondas. Tolstojaus fondas. Taip, ir kurie užsiima tokiais dalykais ir jie sutvarkė ten visus popierius ir aš... O jūsų šeima tuo metu ką veikė? Po 3 mėnesių. Kur jie buvo? O šeima, nu tai aš išvažiavau su žmona ir jį turėjo, žodžiu, Tolstojaus fondas pergabino mane į Müncheną, davė ten viešbutį ir mano žmona turėjo atvažiuot kartu jau su manim. Ir paskutinė akimirka jinai sudreifavo, nes atsieit, kas su tėvais bus ir taip toliau, ir jinai grįžo atgal. Ir ji liko Sovietų Sąjungoje? Grįžo namo. Ja. Jūs patekote į vakarus pirmą kartą. Koks jausmas buvo? Nu, teisingas jausmas. Kaip ir dabar. Jūs nevažiavote, nebėgote dėl skurdo tikrai? Ne. Pagrindė tik tai dėl to jausmo. Ir jūsų karjeros jausmo. Perspektyvos, kaip jūs ką tik pasakojote apie Paleckį, kuris sakė, kad jo, mes tau numatė kažką, irgi geros? Jo, taip. Kitaip sakant, jūs išvažiavote iš pilnai sutvarkyto gero gyvenimo? Taip, bet iš, kaip sakyt, politiniais ideologiniais sumetimais. Ar jūs galite pasakyti, kad jūsų kūryba tam tikra prasme irgi yra tokia? Nepaisant aplinkos. Nepaisant to, kas yra šalia. Nes tai, kaip jūs rašėte, labai disonavo su visu kitu, kas buvo rašoma Lietuvoje tuomet. Nežinau, aš manau, kad čia, kaip sakyt, mano charakterio yda turbūt. Tas turi psichologinį terminą kažkokį angliškai, man atrodo, contrarian vadinasi. Ar kaip, kad, reiškia, tokia asmen savybė, kai jis visą laiką... konfrontuoja ir priešinasi. Priešgina, jo. O kada tas momentas, kai pajutot, kad aš noriu rašyti pats? Aš turiu savo. Gal mirties baimė buvo tokia, reiškia, norėjosi kaip nors palikti gal kažkokį pėdsaką ar ką. Žodžiu, pirmas toks mano bandymas buvo dailė. Taip, ėjau į dailės mokyklą, tada buvo čia Černiachovskio aikštėj 4 metų. Vienu metu supratau, kad nieko iš to neišeis, nes kažkokia lyg siena, kurios negali peržengti. Kad taip, nu, gali viską nupiešti ar nutapyti, tas ne problema, bet tokio ot nėra jausmo, kad tu patenkintas. Ir tada, kadangi visą laiką daug skaitydavau, tai pagalvojau, ką nors galėčiau parašyti gal. Parašiau kažkokį trumpą apsakymėlį, nusiunčiau į žurnalą Moksleivis ir jie iš karto išspausdino ir pradėjo prašyti daugiau. Tada tau 15 metų, tada perskaitė daug mergaičių, kurios iš karto, reiškia, atkreipė į tave dėmesį, kur vakar nekreipė. Ir arba ten rašo tau laiškus. O taip prie mirties prisijungia seksas, taip sakyt, kaip motyvas. Dvi pagrindinės jūsų kūrybos gijos, sutiksit? Tai gal visos literatūros čia. Kas ten dar yra daugiau? Didysis tikslas dar yra. Tėvynė.
Didysis tikslas, tai ką mes vadinam. Religija. Labai svarbi tema religija. Šalia didžiųjų tikslų. Beje, jūs religingas žmogus? O, ne, ne. Man tikėjimas, bet koks tikėjimas skamba kaip keiksmažodis daugiau. Kodėl? Nu, aš nieko nematau iš tikėjimo gero, tik blogį. Ir ne tik religinis, bet tik šiaip tikėjimas kokiais nors dalykais. Dabar grinai galiu duoti pavyzdį. Artimas žmogus susirgo vėžiu ir užuot kreipęsis į mediciną, kuri tikriausiai būtų gydymas sunkus, kreipėsi į kažkokius žiniuonius, kadangi tiki, kad jie išgydys. Žinai. Vakaruose, kai ten atsidūrėte, koks buvo pirmasis jūsų darbas, pirmoji veikla? Pirmoji veikla, aš kaip tik tai dabar neseniai apie tai pagalvojau. Pirmas dalykas, ką aš padariau, aš už pirmus pinigus ten surinktus kaip labdarą iš eivių tuometinių, aš nuėjau į krautą ir nusipirkau kompiuterį. Nu, iš karto gavau užsakymą išverst knygą Pabaltijo valstybių istoriją. Kompiuteris rašo angliškai. O knygą reikia įteikti lietuviškai vertimą. Tada pradėjau skaityti programavimo knygas, kadangi pinigų neturėjau, tai nueidavau į knygyną, paskaitydavau, grįždavau namo ir bandydavau. Ir ilgainiui man pasisekė išmokyti kompiuterį ir rašyti ir spausdinti lietuviškai. Kaip sakat, jūs ėmėtės programuotojo darbą? Jo. Amerikietis irgi. Dabar, kodėl aš nesenai apie tai pagalvojau, dėl to, kad dabartinė lietuviška klaviatūra Microsoft Windows programoje yra faktiškai mano, kaip aš tada buvau sugalvojęs, nes viršutinėje eilutėje aš buvau sudėjęs, reiškia, lietuviškas raidės prie pagrindinės. Ir jinai tebėra taip, kaip dabar. Tai kada tas paplito, aš ten dalinausi su kitais lietuviais, matyt, Microsoft'as tiesiog pažiūrėjo, nu žmonės jau tokį turi ir paėmė tą. Tai aš taip pagalvojau, kad čia mano sukurtas daiktas. Gal didžiausias mano nuopelnas gyvenime bus. Va. O kada jūs... Tada baigiau kompiuterių vėliau jau institutą Los Andželė. Ir pradėjau ten, tais laikais kitokios buvo tos tie pavadinimai profesijų. Tada aš pasidariau kaip programuotojas, analizuotojas. Ir pradėjau dirbti privačioj kompanijoje, o tada gavau pakvietimą iš Laisvosios Europos radijo, nes jiems reikėjo lietuviškai mokančių žmonių ir išvažiavau į Müncheną po 3 metų. Taip, ir tada aš turbūt pirmą kartą išgirdau jūsų balsą per radiją ir buvau nustebęs, nes skaitydamas jūsų knygas aš savo kirčiuodavau Kondrotas, o išgirdau, kad jūs sakote, čia kalba Saulius Kondrotas. Kondrotas. Nu, taip senelis mano sakydavo, tai aš taip irgi nežinau, tėvas mano sakydavo Kondrotas. Tai tas... O kada supratot gyvendamas vakaruose, kad su literatūra kaip ir baigta? Nu, aš taip iš tikrųjų niekad to taip nesupratau ir dar nemanau, kad ir baigta, bet nėra laiko. O tada, jeigu dirbi, tarkim, ten Laisvojo Europoje, vėliau aš savo verslą pradėjau, reiškia, kada užsidarė Laisvojo Europoje. Jūs turit firmą, kuri fotografavo deimantus ar fotografuoja, na, mažus labai daiktus. Mažus daiktus, jo, bet jau nebeturiu, aš jau nuo pernai vasaros jau, reiškia, esu oficialiai pensininkas. Oficialiai pensininkas. Apie tai antroji mūsų laidos daly.
O jūs šiaip vengiate duoti interviu, juk jūsų turbūt apskritai, paprašo. Apskritai vengiu, ypač tokių rašytinių interviu, kadangi beveik nebuvo ne karto, kad informacija pereitų teisingai. Tu ką nors pasakai ir paskui ar tai dėl stiliaus kas nors, gal nespecialiai nori ten ką nors reiškia iškraipyti, bet kada skaitai, tai galvoji ten, nu, iš... Dviejų vaikų atsirado keturi ten, arba ne, iš trijų žmonų penkios. tai, kalbant apie jūsų tris žmonas, čia kaip tik civilinės metrikacijos skyrius Vilniaus. Atleit ketvirtą reiktų imti. Nežinau, čia jums jau spręsti. Kalbant apie lietuvių tautą, apie jūs esat pasakęs, kad jai maždaug 100 metų, kad tai labai jauna tauta ir daug ką tuo suerzinus. O visos tautos jaunos. Čia yra prasimanytas dalykas. Tautų pavasario laikais 19 amžiai sugalvojo visas tas tautas. O, tam tikri sumetimai buvo, norėjo muitus sau, o ne imperijai atiduot, reiškia, bet visi tautiniai rūbai, visos tos dainos tautinės, viskas buvo sukurta 19 amžiai. Romantikų produktas iš esmės. Taip. Nu, iš esmės, nu, aš manau, romantika yra irgi to paties sąjūdžio rezultatas, bet apskritai jo. Jūs džiaugiatės, kai Lietuva atgavo nepriklausomybę? O, aišku, žinoma, džiaugiuosi. Jeigu žmonės nori, pirmas dalykas, būt kuo jie nori, tai tas mane džiugina. Kitas dalykas, ta Sovietų sąjunga buvo, nu, tokia vis... Man, blogio imperija, tai faktas, kad jinai subirėjo, gal daugiau džiaugsmo teikia, negu kad Lietuva tik tapo nepriklausoma. Kad jums tas svarbiau jos, yra, kad imperija žlugo. Kad imperija tas žlugo, jo. Aš būčiau niekada tada netikėjęs, kad tas gali atsitikti. Jūs, galima sakyti, senas vilnietis ir čia jūsų vietos, juk turbūt jaunystė aš čia irgi leisdavote laiką, aišku, ne? Taip. Grįžtant į tą jaunystės laiką, apie jūs sakydavo, kad jūs buvot ryški figūra Vilniaus kultūrinėme pasaulyje. Ar toks jautėtės ir ar tą jautėte, ar supratote? Nu, kaip čia ryški, aš... Nu, visas ta mūsų kompanija buvo tokie visi akiplėšos, kurie visi manė, kad viską žino ir norėjo, kad tą įrodyt būtinai kitiems. Ir tai aš tik, manau, aš tik vienas iš jų buvau, nu, arogantiškas. Aš kur ta arogancija? Žinojimo, kad kažką supratau, ar ne? Nu, jo, bet dabar aš jau taip negalvoju, nes tas visas žinojimas, kad kažką supratai, iš tikrųjų yra labai, labai nedidelis ir menkas, nes nu, kiti ką nors kitą suprato. Bet priežasčių buvo populiarus rašytojas, jūs žinojo, pažinojo ir, kaip sakėte, merginos reaguodavo, tai čia užtenka irgi arogancijai, gali pasikelt. Nu, aš taip stengiaus nieko... Neįžeidinėti ir neužgaut, bet tokia kažkokia, kaip dabar žiūriu, tokia buvo vaikysena iššaukianti. Kuri iš savo kūrinių geriausiai vertinat? Apskritai, aš visų jų nevertinu. Aš kažkaip nesenai pabandžiau paskaityti, galvoju ten išversti gal į anglų kalbą. Ką paėmėt paskaityti? Ką nors apsakymus. Aš žalčio žvilgsnį, bet... Žalčio žvilgsnis išverstas yra į daugybę kalbų, įskyrus anglų kalbą, tiesa? Jo, anglų kalboje nėra. Kaip keista? Kažkada, kai aš atvažiavau tik tai į Ameriką, man pasiūlė išleist tą knygą, jeigu aš surasiu vertėją. Na, leidikla, atsirado leidikla, bet sakė, susiras vertėją ir... Arba pats, jeigu nori, bet pats aš, aišku, negalėjau. Ir man nepavyko rasti vertėjo. Tai taip ir liko. Paskui jau, kaip praėjo tas visas... Nu... Kaip... Tas mano pabėgimo, paskui sąjungų žlugimo...
toks tas visa politinė atmosfera baigėsi, tai po to jau kas ten rūpinsis kokiam nors knygom. Grįžkime prie to momento, kai jūs skaitėt dabar savo kūrybą, peržiūrėjot, koks jausmas apėmė, skaitant, nežinau, Žalčio žvilgsnį ar kolekcionį, ar kad ką jūs skaitėte? Pagrindinis daiktas, pagrindinė problema yra tuščia žodžiavimas. Labai daug teksto, kuris yra nereikalingas. Ir toksai tik tai, ne, aš nežinau, ar, nu, tiesiog nereikalingas. Dėl ko ten buvo užrašyta, nežinau, tuo metu matomai taip atrodė, aš taip, nu, vis tiek kitas žmogus rašė, ne ašgi. Dabar nuimtumėt, sumažintumėt. Dabar aš sumažinčiau, jo. Nes jūsų romanai, jūs esat sakęs, kažkada kilo iš... Na, iš esmės, iš apsakymų, iš augo. Nu, prasideda, jo, prasideda kaip istorija, paskui nori ją papildyti ir tas nebūtų blogai, bet yra tokie pasažai, kurie, nu, stačiai nereikalingi, jos nuobodu skaityti. Blogiausias dalykas skaitytojui apie bet kokią literatūrą yra, jeigu tau nuobodu skaityti, jeigu tave sudomina ir įtraukia ir tu pamiršti, kur tu esi ir sulendi į tą... gyvenimą toj knygoje, tada viskas tvarkoja. Jeigu pagauni, kad tu skaitai tekstą, žodžius, raides ten, tai tada yra tas blogai. Tai mano gal tik būtų vienas toksai, tik viena apsakymas, kuris man gal būtų nieko, jis buvo kolekcionierius, kur žmogus kolekcionuoja saulėlydžius. Aš kuris įkvėpė Alessandro Baryko. Jo, aš buvau sužavėtas, kai jis pasakė, aš taip apsidžiaugiau, nes aš labai mėgstu Alessandro Baryko. Jo, aš ir mėgstu jūsų kūrybą, tai man tas susijungimas labai patiko. Jo, man pačiam irgi buvo gana nelaukta. Paskui aš su juo buvau susitikęs šį kartą Vilniuj knygų mugiai prieš daug metų ir tada jis tą patvirtino. Žodžiu, jūs skeptiškai žiūrite į savo kūrybą dabar. Skeptiškai, nu, visada žiūrėjau skeptiškai, faktiškai man taip. Niekad neatrodė, kad tuot parašė ir patenkintas. Ką nors užbaigė, man tik reikėdavo... Perrašot? O, jie, daug kartų. 20-30 kartų. Bet tik tai... Tik kad pasiekčiau tokį tašką, kai tas mane nekamuoja, kad tai yra visiškai blogai. Kad galėčiau padėti atsikratyti, nes jau, nu, pakankamai gerai, sakysim. Bet taip, kad būtum patenkintas, kad o dabar jau čia viskas padaryta gerai ir teisingai, tai niekada taip nebuvo. Kokia jūsų prognozė? Kas artimiausių metų bus svarbiausia? Apie ką svarbiausia būtų rašyti, kalbėtis, jūsų nuomonė? Apie ką verta šiandien diskutuoti? Apie viską verta. Kuo skiriasi mokslas nuo nemokslo, pavyzdžiui, kuo skiriasi tiesa nuo prasimanimo, fake news, kuo skiriasi news nuo fake news. Ką manote apie Trumpą? Aš nemanau, kad jis vertas, kad aš ką nors apie jį manyčiau iš viso. Ar vis tik ketinate dabar galvoti apie literatūrinę veiklą? Tai aš jau pradėjau kažkokius ten atlikti atsiminimus, tokius apmatus daryti, paskui visokių idėjų yra, bet gal sunkiausias daiktas, kad aš per visus tuos metus praradau rašymo drausmę tokias, nu, disciplinas, kad tu būtent nustatytų laikų sėdi ir dirbi, nors tu ką. O dabar atsisėdu, tai tada e-mailą perskaitai, tai tada kažkokia žinutė atėjo ir taip viskas taip, nu, plaukė. Nu, gal smegenys jau, žinai, nebetie, gal jau sunku save seną šunį išmokyti kokių nors triukų. Gal todėl. Bet tai aš manau, kad gal ir ką nors ir parašysiu, bet jokių įsipareigojimų. Kaip pasiseks. Ačiū Jums labai.
Aš jums linkiu sėkmės, be jokių įsipareigojimų. Dėkui, malonu buvo. Dėkui. Aš nieko prieš, kad ta laida visai nepasibaigtų. Kokio nors epilogo ypatingo neturiu. Sėkmės.